Taigi, pipirinių dujų dozę atbaidyti vagims. Arba paralyžiuojančių iš vis. Gal dabar jau tokių ir nėra, bet žiūrėkit, koks gaminys man pateko į rankas. Lietuvių gamybos Perkūnas vadinasi. Perkūnas Silver Board Security, netgi šitai parašyta. Tai va čia tais laikais, kai vogdavo automobilius labai stipriai. 90 metai, va 30 metų šitam daiktui. Tai įsivaizduojat, ką sukūrė buvo, kokią apsaugą nuo vagių, žinai. Nebuvo klausimas, ar ten humaniška ar nehumaniška. Tai, aišku, čia tos visos mikroschemas jau labai stipriai pasenę, bet žiūrėkit, kas per veikimo principas. Šičia, aš tikiuosi, čia tuščias. Dujos. Čia yra dujų balionėlis ir visa sistema. Čia yra mechaninis tokie dantračiai, viskas, žinai. Tai įsivaizduojat, užstatei balionėlį, prijungi tą centralę, pakabinai, čia garaže, sakykime, ne? Viskas, čikt. Ten yra distancinis pultelis, paspaudėjai, pridavai signalizaciją, išėjai. Įlindo vagis, šitas daiktas suveikė, negana, kad kaukia sirena, bet visą dozę. Ne tai, kad vieną kartą, bet ten toks dantratis nuspaudžia iki galo ir privaro pilną garažą dujų. Tai tais laikais būdavo paralyžiuojančios dujos tokios. Dabar gal jau tipo nehumaniška negalima. Tai ten išpurškiai, nu ir viskas. Tai jeigu kas atgaivino, jeigu kiti bendra keleiviai mašinų vagis atgaivino tą, tai okei. O jeigu ne, nu tai ryte, žinai, radai ten tokį konvulsijose visą. Tai įsivaizduojat, va taip saugodavosi nuo vagysčių.